Aš stengiausi, kai galėjau nusifotografuoti darbus, ypatingai jeigu jie jau buvo pasmerkti iškeliavimui kažkur į kolekcijas ar dar kažkaip. Perėjau tuos failus ir pasižiūrėjau, kad pusė paveikslų yra jau ne mano. Aš čia turiu 180 iš šito periodo. Matot, tais laikais sovietmečio, jeigu grįžtant į pačią pradžią, labai keistas daiktas. Nors visiškai nebuvo pastangų daryti meną, kad jis būtų nupirktas, bet jį daugiau tais laikais dažniau nupirkdavo negu šiais laikais. Nu, aš čia parinkau truputėlį parodyti vaizdą. Čia ruošiausi į Dailės institutą ir pasistačiau ant šluotkočio tokią drapiruotę ir nupaišiau, nu, norėdamas pasižiūrėti, ar aš ką nors sugebu, ar nieko nesugebu. Tai va čia 17 metų žmogaus piešiniais toksai. O čia yra 75 metų, čia yra pirmas kursas, bet galima įsivaizduoti, jau tam pirmam kurse norėjau, čia yra piktų vaikų ciklas. Jūs matot, kad čia nu, su to tarybinė studija, akademija, institutu, nu, mažai kas bendro. Bet pasižiūrėjau, jie šiek tiek veža. Man negėda juos ir dabar rodyti. Aš kokią 15 metų gyvenau mokslininkų namuose ir tenais pas tėvus turėjau vieną kambarį dirbtuvę, o po to jau atgimimo laikais mes nusipirkom tą pastogės patalpas ir įrengiau ir šeimai didelį plotą ir dirbtuvę tokią. Jeigu, sakykim, nu, aš su menotrininku kalbėčiau ir jis norėtų, kad aš truputėlį papasakočiau apie savo personažus. Tai aš galėčiau jam pasakyti, kad aš niekad nemėgau atsitiktinių dalykų. Jeigu aš kažką norėjau nupaišyti arba nutapyti, mane turėjo įjaudinti tas siužetas, ta tematika, tas personažas, tas žmogus ar tas portretuojantis. Tai čia šita figūra yra mūsų liftininkas. Dar tais laikais, kai aš buvau mažas, mūsų į penktą aukštą mokslininkų namo vežė toksai uždaromų lifto durų liftininkas. Jisai buvo žydas, aš prisimenu senuko net pleiskanas ant pečių ir jisai prie savo taburėtės laikė smuiko futliarą. Greičiausiai, kad jis buvo smuikininkas, jau jis buvo pasenęs, žilas, plikas, nepiktas. Aš nieko visai neprisimenu, nei ką jis kalbėjo, ar jis kalbėjo apskritai, bet jisai tiesiog, va, man kaip personažas jisai patiko, tai va čia va tie keli piešiniai yra su tuo. Oi, tie pirmieji kursai vis tiek, matot, Dailės institute, tai, kas vyko parodiniam gyvenime, buvo neįdomu, buvo vidutinybės. Bet mes ten turėjom galimybę skaityti, žiūrėti žurnalus, tikrai naujausius, geriausius iš Europos, Amerikos žurnalus ir albumus. Tai aišku, kad Francis Baconas nu, darė tuo metu įtaką, mes nematėm jo visai tais laikais originalų, bet jisai vis tiek pasirodė toks labai toks šuniškai laisvas toksai. Tai čia, va, čia tokia galva, tokia irgi šiek tiek baikoniška. Čia irgi paukštis ir tokia liktai gipsinė balta galva tokia. Bet čia yra viskas 76 metai, aš čia antram kurse. Nors dabar, pavyzdžiui, nesenai atvyko toksai kolekcininkas ir paėmė mano kokius vaištų laikų 5 paveikslus. Sako, Žukai, visi renka tavo ankstyvuosius darbus. Aš mokiausi šiek tiek kompozicijos.
Bet aš kompozicijos mokiausi dar prieš dalies institutą. Ir kai įstojau, tai jau jis, nu, mano tėvas su švažu draugavo, tai jis sako, ir sako, aš tavo sūnaus nei aš galiu pamokyti, nei, nu, sako, aš jau ką pamokiau, tai va prieš institutą. Tai ten 10-11 klasėje. Tai čia va tie, jis duodavo net tokius uždavinius, dirbtuvės, kampas ar fragmentas, molbertas, kažkokios širmos, drobės. Čia irgi kažkas, kažkokie liktai spinta išardyta, kažkokie rundeliukai. Tais laikais, matot, mes čia galim žaisti tais pasakojimais, bet gyvenimas buvo grūbus. Jeigu tu nebuvai dailės dalinkų sąjungoje arba nors jaunimo sekcijoje, tai tu neturėjai galimybės nusipirkti dažų. Ir turėjai galimybę nueiti į ūkinę parduotuvę ir nusipirkti tokio rudo bitumo, tokio naftos ten su asfaltas beveik toksai šiek tiek skaidresnis. Tų tvorom dažyti sidabrinių tokių ir bronzinių tokių. Nu, bet nusispjau dėl tos technologijos. Jeigu nėra dažų, tai nusipirki tai, ką tu gali iš tų skardinių dėžių ir darai Palangos tiltą, vat, saulę, vėliavą. Nu, man atrodo, šitas neblogas, va, 76 metai čia. Nu, va čia va dar irgi iš tų pačių laikų, kai ne tik tai drobės ar dažų negalėjai nusipirkti, bet net ir porėmio negalėjai. Bet gali nusileisti rūsį arba į pastogę, o ten visokių išmestų staliukų, langų, lovų, rėmų. Tai aš parodysiu kelis sakralinius paveikslus, užtrauktus ant dvigulės lovos. Tai čia šitą drobę užtraukiau ir nusigruntavau ant staliuko. Nu, išmuštas galas ir šitą lieka rėmas. Nu, nieko čia labai gudraus, kaip meno kūrinys čia ne kažkas. Šitas irgi yra ant stalo rėmo užtrauktas, bet šitas neblogas. Čia toksai lyg tai paukštis šventikas, toksai šiek tiek toks kaip rytų krikščionių tradicijos toks. Bet šitie dalykai irgi privačiose kolekcijose yra. Čia yra toks arlekinas su būgneliu, irgi ta auksa norėjosi kažkaip tą būgnelį, nu, tokį šiek tiek sakralizuoti, kad tas daužimas, kad jis toks brangus, jautrus kažkoks. Aš šiek tiek mokykloje roko grupėj mušamaisiais grojo, tai man tas būgno kažkoks garsas mane taip nu, veikia iki šiol. Tai čia yra tas normalus tvoros sidabr, nu, auksas lyg tai, bronza tokia. Bet aš mačiau privačioj kolekcijoj šitas irgi daiktas, pasižiūrėjau, praėjo jau kiek, nuo 75 metų, 45. Nu, jisai taip, nu, gal fonas truputėlį patamsėjęs, bet tai, kas dėta tie akcentai, tie tos šviesosios vietos, ar tos, nu, ikoninės tokios aukso kažkokio vietos, bet jos gerai laikosi iki šiol. Nu, gerai, čia nesimato. Gerai, dar tais laikais dariau ciklą ne tik tais laikais. 75 pradėjau ir taip maždaug pusmetį padarai koležus ir po to kokius 5 metus nedarai, po to vėl sugrįžti. Ir iki šiol gal turiu padarytą gal kokie 50-70 koležų, bet niekad nedariau daug, nes tai truputėlį keistas labai toks žanras,
Čia yra tokia maliarstvo našklė. Fonas yra tapyba ant stiklo, o apačioje yra, čia yra, vadinasi, dvižydės, o čia yra Markso duktė. Jo, čia yra toksai gana didelis ir jisai toks, nu, man lyg tai reikšmingas tas koliažas. Tarp kitko, ne taip senai, prieš kokią gal 10 metų aš jį vienoj koliažų parodoje eksponavau ir vienas žmogus priejo ir sako, nu, tu man pasaky, ką tu čia norėjai papasakot. Ir žinokit, aš taip ant durniaus pradėjau, bet aš jam sakau, taigi čia yra švenčiausia trejybė. Nors tada, kai dariau, tikrai aš neturėjau tos minties. Sakau, taigi va centre yra Dievas tėvas, su žabo, toks pasitempęs, iškilmingas. Viršui yra šventoji dvasia, o apačioji šita mergina, tokia susuktais plaukais, tokia šiek tiek lygtai Kristaus yra. Ir jinai laiko rožių šitą puokštę, irgi su erškėčiais, tas, nu, toks besibadantis toks daiktas, ir tas horizontalus, koks lygtai kryžiaus, tokia lygtai dangus ir žemė kažkoks, nu, jam pasirodė viskas tvarkoj. O šiaip jisai vadinasi, tai išaušo gražus ir džiaugsmingas vardadienio rytas. Jo, čia birutės dantukai. Čia jie tokie, nu, 50-70. Čia su apatiniais tokiais moteriškais drabužiais ir centre tokie dantys. Nu, gerai, aš čia daug nerodysiu. Kai man reikėjo eksternų gauti diplomą, tai kaip tik tuo metu užsienio reikalų ministerijoje buvo paroda ir buvo vienas iš darbų, buvo šitas koliažas ir jis vadinosi getas. Ir jisai pavadintas getu dar tai 76 metais. Ne, 76. Čia tas pasportas, tos rėmas yra servetėlės, bet jas su klyjais taip lipdžiau ir specialiai palikau prisilietimus tų pirštų kažkokiu taip lyg tai pasmerktų žmonių, lyg tai toks. Kaip valosi, ar ašarės, ar snarglius, ar prakaita, nu, kažkoks lieka. Ir tie klyjai, nors atrodo tie bjaurus, tokie silikatiniai klyjai, bet jie kažkaip dabar, aš jį turiu, niekas jo nepaėmė. Man labai įdomu stebėti savo darbus, nu, įdomu ir kitų darbus stebėti, bet savo lengviau stebėti ir matyti, kaip kartonas, jeigu blogai nugruntuotas, kaip tamsėja. Taip koliažai, jeigu iškarpos kažkokių detalių, iš kažkokių ar žurnalų, ar kai kas beveik išnyko. Aš parodysiu va vieną tokį, šičia Modestas Pitrėnas šitą koliažą turi įsigijęs, čia su Pranciškum ir nukryžiuotoju. Vat, šitas koliažas, čia nuotrauka daryta tai senais laikais, kai buvo skaidrės ir aš dabar iš skaidrių kažkiek nuskenavau jau normaliai, kad man nereikėtų ant to plastiko turėti. Bet va ta centrinė sovietinė to gimnasto, kuris rodo savo dantis, ta detalė, jinai beveik išbluko. Fonas visas tas toksai, nu, toks lyg tai didingas, lyg tai šiek tiek imperatoriškas toksai. Ir tarp kitko, šitas koliažas vadinasi Apokolokintosis. Tai yra Senekos toks veikalas, lietuviškai vadinasi sumoliugėjimas. Tai va čia, bet sakau, fiziškai jis baigia pražūt, nes man ta centrinė ta figūra baigia išnykti.
čia tokios didžiosios Amerikos nebylės. Jo, tai aš gaunu informacijas iš Čiurlionio muziejaus apie renginius, parodas, eglės darbus ir jūsų. Ir gavau apie chameleonus ir dramblius. Ir ten peržiūrėjau, ten tos visą kontekstą, autorių šiek tiek. Ir taip truputėlį, nu, užsigavau, kad eiti, nu, šiais laikais, tai kodėl manęs nepakviečia, nes aš irgi esu to paties laiko. Ir va, atsiunčiau šitą daiktą, šitą tapybą, kurią tapiau 76 metais, bet tikrai ant nugarinės pusės yra autentiškas pavadinimas Deganti Lietuva. Ir jisai buvo nutapytas Romo Kalantos atminimui. Čia liktai apvaizdos viršuje akis ant veido, čia liktai matot šiek tiek tokio stigmų, nu, ne tiek stigmų, kiek žaizdų skylės, nu, dar tais laikais dar nebuvo aiškinama, kad čia buvo nukryžiavimui, bet yra delnų. Čia liktai dega, liktai sparnai, liktai toksai degantis angelas. Nu, per šakymą toksai kryžius, liktai toks priverstinės skaistybės toksai. Bet aš į kurį laiką, kokią 25 metus, jį nekreipiau dėmesio ir prieš kokią 15 metų išsitraukiau ir pasižiūrėjau. Jis buvo vienoje vietoje, tenais net pažeistas, toksai sutvarkiau, restauravau ir man atrodo, kad to laiko jisai toks gali būti kaip toksai kertinis. Jo, čia vienas periodas maždaug 78 metais. Matot, ta aplinka politinė gali būti grubi, gali būti palanki, bet menininkas turi savo problemų. Ir tų problemų niekas neišspręs be jo paties. Ir jeigu menininkas pradeda jausti, kad jisai pradeda ar kartotis, ar matytus dalykus, neįdomius, jis turi save stabdyti, mušti per rankas ir ieškoti kažko tokio, nu, kitoniško. Nu, kaip Justinas Mikutis sakydavo, kad pats neoriginaliausias daiktas yra norėti būti originaliu. Bet sako, tai vis tiek tai ir pats svarbiausias daiktas. Taip kad, nu gerai, atsirado, kaip jis prasidėjo, aš neprisimenu. Aš turėjau tokią. Tais laikais, matot, čia kaip prieisim prie politinio ciklo truputėlį, aš galėsiu, nu, pavyzdžių parodyti, bet aš galiu pradėti pasakot nuo šitų dalykų. Man norėjusi parodyti tą visą sistemos šlikštumą, neteisingumą, juk tais laikais, matot, mes galim žaisti, kad čia vieni labiau prisitaikė, kiti mažiau prisitaikė, bet juk tais laikais dar visi sėdėjo lageriuose. Kalėjimai buvo prikišti, buvo išsukiotos rankos ir kojos. Tai mes negalim net į Cvirkienę, Cvirkos žmoną žiūrėti vien tik tai kaip į ją, nes reikia tą visą kontekstą matyti. Nu gerai, mes Zimblytę matom, nu jinai buvo Gečo žmona, jinai gabi buvo. Mes su ja draugavom ir į bažnyčią eidavom kartu, Jeruzalė ir panašiai. Bet šitų dalykų mes negalim numesti ir liktai taip nebuvo. Buvo, jinai kentėjo. Ir jinai vargšė Ukmergės ten rajone, visai užmiršta ir ten vos nesupuvo, ten nieks nepranešė, kad jinai ir pasimirė tenais. Tai kartais gyvenu, nu gerai, nu aš gyvenau gausioj šeimoj,
nuolatinis judėjimas, vieni kitais domimės ir dirbam nuolatos. Bet kiti vienužiai yra, visiškai vienužiai. Ir kaip tu jam padėsi? Nu, nepadėsi. Jis ėmėsi tokio gyvenimo. Tai norėjusi šitą tą sunkumą, ne kažkokiom politiniam deklaracijom rodyti, bet va ikonografiniais kažkokiais personažais kažkokiais. Tai suradau sovietinės karo medicinos enciklopediją. Gal 11 tomų didelį. Pradėjau žiūrėti tenais fantastiškų dalykų, nu tokių bjaurių dalykų, nes karo medicina, žinot, su visom žaizdelėm, žaizdom, žaizdytėm ir kažkokiom. Ir kažkokie tie, kažkokie berniukai ir mergaitės, tie vaikai, bet matosi, kad jie yra pastatyti prievartą. Jie, tai nėra kažkokia susigalvojo, nu, kaip šiais laikais, selfiuką nusipiškina, va, oi. Ten matosi, kad jie prievarta pastatyti. Gal jie iš vaikų namų, gal išauginti, gal nelabai sveikai išauginti, gal su paklaidom kažko. Matot, tas vaikas lyg tai yra toksai, nu gerai, jis pasikėlęs marškinius, apatinė dalis jo nuoga, bet čia jokio nėra pasitenkinimo, yra kažkoks toks, jisai neprotestuoja. Jis nėra įkaitas, jis nėra vergas, bet kažkokia keista labai sovietiniai sistemai labai artima. Jo, šitas gana didelis, čia buvo Kesto Antanėlio kolekcijoje. Kestas Antanėlis, amžinatelis, jisai turėjo, mano, gal kokią 12 ir gerų paveikslų. Jis tais laikais grodavo Gintaro viešbutį restorane, per naktį uždirbdavo 1000 rublių ir galėdavo per savaitę ateiti ir kiekvieną savaitę nupirkti po paveikslą, užmokėdamas po 300 rublių. 300 rublių buvo 2 mėnesių atlyginimas. Taip kad šiais laikais, jeigu kas nors galėtų 2 mėnesių su malonumu galima būtų duoti. Nu, man patiko, tarp kitko, Vartų galerijoje buvo paroda, gal 2000-aisiais. Ir iš šito periodo buvo kokia gal 10-12, tai aš, man atrodo, tas pats Vytautas Ališauskas sako, kad čia va yra šiuolaikinės ikonos. Čia tokių Folknerių prisiskaitęs buvau, kai aš gulėjau mirties patale. Čia toksai maždaug 1,20 m pločio. Čia kartais jį vadinu jaunu Kristumi, kartais šiaip apnuogintu jaunikaičiu. Jo, čia toksai didesnis irgi privačioje kolekcijoje, bet parodoj o gal dirbtuviai apsilankė tėvas Saulaitis jėzuitas. Jis žiūrėjo į šitą ir sako, tu žino, kad tai yra pirmųjų krikščionių poza. Nes tais laikais romėnai žaisdavo su krikščionėmis, atsivesdavo į teatrą, į kur nors į areną ir ant scenos pastatydavo, nu, šiek tiek pasijuokdavo ir po to jau ten tos gražiosios, tos šventųjų legendos, kad merginom išaugdavo plaukai, uždengdavo jų gėdą, jų krūtinę ar. O čia viršų prisidengė, o apačia lieka tokia nuoga. Bet man atrodo neblogas šitas darbas. Nu, čia tokie to laiko piešiniai, čia kareiviai daro gimnastiką, matot. Oi. Matosi, kad nu, tai tikrai ne akademiniai tokie eskizai, bet man patiko imti kokios nors graikų reljefus ar kokios, nu, tuos didžiuosius tokios bareljefus ar skulptūras ir jas kažką truputėlį panaikini
ir sukūrė iš jų naują siužetą. Gerai, sapnų neužsirašinėjau, bet ką būdraudamas kažką sugalvojai, tai norėjusi. O, čia irgi privačioji kolekcija toksai berniukas su šviečiančiom kelnim. Ai, nu tais laikais vazarį skaitėm ir pažiūrėjom, kaip ant kokio fono tapė Ticianas ar El Grekas ir randi, kad ant raudono galima daryti. Išsivyriau raudoną gruntą, išgruntavau, tai čia va, čia didesnis paveikslas ir ant raudono fono. Matosi ir fone viršui truputėlį šviečia tas nors lesiruotas toksai tamsiau, bet spindi. O kūnas tai vos dengtas, tai truputį su šviesiu teptuku pereito ir iš karto forma atsirado. Jo, čia yra toksai dvi veidės, čia šiek tiek menotininkai Vidas Poškus. Jisai taip jį vertina kaip tokį kertinį. Nu, jo vien tas vos ne šitos parodos kažkoks dviveidiškumas toksai. Tuos dvigubus kadrus mes padarydavom projektoriuje, vieną skaidrę dedi ant viršaus, kitą užmauni skaidrę. Ir čia profilis yra Karlo Dolče, Šventasis Kazimieras šone, o priekyje yra kažkoks ispanų, neatsimenu, kažkoks magistras. Ir tiesiog, nu, sudėjau ir žiūriu, ei, gerai skamba, jie ir ta forma kažkokia. Tai pasiėmiau ant drobės kažkokią tą užsidėjau, bet žinoma, tai nu, paimi kaip tam tikrą idėją ir niekad nesinori ir neleidi savo sekti tuo technologiniu sužaidimu. Nu gerai, mes, kai buvom institute, būdavo baliukai, bet mes darydavom baliukus tokius, nu, tokius truputėlį, nu, galima sakyti, surrealistinius, bet mes nežaidėm, mes tikrai gyvenom. Ir kadangi mūsų, nu, kasdienybė buvo tapyti nuogas moteris arba piešti, tai institute mes šitų dalykų nedarėm, bet dirbtuviai, jeigu mergina išsirengdavo ir tuos projektuodavo į kitas figūras ant nuogo kūno, nu, labai įdomiai atrodė. Žinoma, tai nutapyt, tai tada atsiranda kažkokia literatūrščina tokia ir per daug. Bet po to, kai nuvažiavau į Prahą, ten tais sovietmečių į šitą pasaulio buvo scenografijos paroda, ir ten buvo čekų ir Žimenzil, toksai, nežinau, jis dar gyvas, gal jau nebegyvas, bet tuo metu buvo jaunas režisierius ir jo teatras Laterna Magika. Ir jie darė šitą tokį. Dabar tai kiekvienas žioplys gali teatre tuos bekus rodyti tenais projektoriais. O tais laikais, prieš 40-50 metų, tai buvo visiškai naujienos. Tai jie jau žaidė būtent tais ant kūnų, nebūtinai tenais ant visai nuogų kūnų, bet kaip projektorius vieną piešinį duoda iš projektorius, o kitą matai tikrą tą figūrėlę, tai susidaro įdomus įspūdis. Jo, čia yra, gerai, mes pažiūrėjom tų nuogų figūrų, bet po to kažkoks užėjo marmalas. Aš važinėjau žiemomis ypatingai, užsidarydavau į sodybas ir po porą mėnesių tapydavau, paišydavau kažkokius keistus žiemos peizažus. Čia yra raudona spinta, čia kažkokia kairiai pusėj figūra tokia liktai galvojanti, dešiniai pusėj šešėlis.
Nežinau, kaip jos vertinti, tai buvo kažkoks, aš tais laikais daug skaičiau religinės rusiškos literatūros. Ir Berdiajevą, ir Loskį, ir Solovjovą. Ir tapiau va, būtent šitos daiktus. Jo, čia yra Latvijos Nidoj, čia yra vadinasi geležinis natūrmortas, čia yra tokia, nu, matosi, virtuvės tie vadinami liuftai ir truputį kažkokie geležiais kabantis ir panašiai. Čia Obelijos dvare pas tokį profesorių, tokį pijoką, buvau ir jisai tenais man leido tapyt plojime ir ten keli tokie išdžiūvę paukščiai buvo, neaišku, ar čia gulbė kažkokia balta, ar čia kas. Čia pavyzdžiui yra antinio Eglė Žalčių karalienė Egipte. Nu, tai truputėlį pritemti tie siužetai tokie, bet vėlgi čia tapyta tuo pačiu šlykščiu bitumu, tokiu asfaltiniu tenais va, ir tas didysis, tas, nu, liktai nuo rankos kažkoks, liktai ovalas, apačiu atsikartoja. Gerai, čia yra šiek tiek matytų dalykų, žurnalinių ir atsiprašau už to Bacono įtaką, bet tais laikais buvo. Čia daug kas netapyta, o pulverizatorium purkšta, nes nusipirkau tokį purškimo aparatą ir prasiskėdė aliejinį dažą labai smarkiai ir tada gali purkšti. Kai ką parodysiu, visiškai esu portretus išpurškęs. Jo, čia va, būtent iš to ciklo didesnio yra gal kokia 15 paveikslų apleistų šventyklų. Tiesiog pradedi ir ilgai lendi ir pradedi kažkokie, nu nežinau, kažkoks atsiranda traukimas, lyg tai į pelkę būtum įkrytęs ir ta pelkė kažkokia saldi būtų kažkokia ir norisi struktūruot kažkokią tą gal gyvenimo tėkmę, gal savo paties širdies kažkokias aspiracijas. Čia toks lyg tai peizažas pajūry. Čia irgi iš Obelijos dvaro toks stulpas kažkokiais tenais grūdų krepšiais. O, atsiprašau, čia. Čia Latvijos Nidoj tokios durys laimo. Čia, nu, matot, durys savaime, jisai toks ženklinis kažkoks yra siužetas, bet jos gali būti ir tokios šiek tiek ginkluotos pačios kažkokios. Čia eilinės kažkokios sandėliuko durys. Bet visa tai Latvijoje ant jūros kranto ir gali ilgai fantazuoti jame. Matot, menininkas, jis turi fantazuoti, jis privalo fantazuoti, bet jis neturi teisės užsifantazuoti. Reikia labai, labai jausti tą meno žanro kažko kitą pulsavimą. Reikia užmetimais, kažkokiais štrichais. Negalima tapti plepiam ar taušti, nežinant ko. Tai kartai žinoma, jeigu reikėtų paaiškinti, kodėl šitaip, kodėl čia ta šviesita lentelė kitoj pusėje kažkokia liktai vos ne moteriška figūra atsiranda, bet tai nėra, tai yra tiesiog ėmi iš natūros ir kažkaip, nu, interpretuoji kažkokį. Čia mes su Justinu Mikučiu porą metų vis važiuodavom žiemomis į Nidą, į Lietuvos Nidą. Ir gyvenom pas tokį girininką Krištapavičių, jo sūnus architektas.
Ir iš to laiko aš parodysiu, kai rodysiu apie Justiną Mikutį ten tuos tapytus ir pieštus dalykus, tai čia va yra iš to paties reikalo, iš to paties laiko, vadinasi, kuršių žemės fragmentas. Čia liktai kuršiški kapeliai, bet nesinorėjau ten tų krikštų kažkaip kartuoti, nes jau tai vėl to būtų plepu ir kažkaip literatūriška. Jo, čia yra iš tų žiemos peizažų miške, kai eini, nu, čia ne man mokyt, kiekvienas turi tokių patyrimų, ypatingai, kai bjaurus oras, ar lyja, ar dulkia, ir išeiti į mišką, ir vienam vaištinėti, ir kai pradeda temti, ir nežinai, ar išeisi, ar sugrįši, ar rasi. Visų pirma, man tai noras pabūti naktį miške prisiminus partizanų reikalus. Kraujelis 20 metų šitaip gyveno. Dieną, naktį, vasarą, žiemą. Tai čia va tie du tokie šviesūs kalnai yra būtent vaikštinėjant po mišką. Čia yra eglės. Irgi tenais Dubingių rajone, ten tokiam Žydavainių kaime. Jo, čia irgi iš to periodo, kai yra tos, arba neaišku, ar čia mėnulis, ar čia saulė, fone kažkokie liktai kamienai, liktai kažkokie lik atsiranda gal figūros, gal šventieji vaikšto kažkokie. Nu, toks užgimimas minties kažkokios. Bet žinoma, nu, mes su Justinu Mikučiu labai daug kalbėdavom apie kūrybinį procesą, nes mes su juo bendravom smarkiai nuo 75-6 lygi kokių 87. Paskutiniai metai prieš pat jo mirtį kažkaip jisai atitolo labiau su kita karta. Su Eglės, gal su Naujokaičiu, tenai su žmonėms jisai suartėjo. Po to tik tai prie mirties jau su kunigais mes tenais pasitarnavom jam. Bet tuo metu va, jisai labai mėgdavo, nu, matė mano kūrybinį procesą, jisai sako, kad žino, kad tas, nu, jis matė tam tikras tokias religinės aspiracijas ir sako, brangus siužetas reikalauja brangaus formos, nu, tokio atsiliepimo. Negali vienur norėti kažką kilnaus padaryti, bet visą tai atmestinai atlikti. Reikia, jeigu tu nori kažką, nu, džentlmenas nori kažkokį gražų gestą padaryti, tai jisai negali ateiti ir su treningu apsirengęs būti. Nu, jam reikia kažkaip, kažkokią tam tikrą įvaizdį kažkokį sukurti. Čia didelis toksai, gal 2 metrų, čia irgi apleista šventykla tokia. Mato, šitų dalykų, nu, taip gavosi, kad niekas jų beveik ir nematė. Juos po to, juos nupirko. Čia šitą nupirko grafienė von Grotus. Ji turėjo 15 metų savo Grotusų viešbutį Vilniui. Ir dabar vidurinis sūnus iš jos nupirko atgal. Sako, čia šeimos turi būti palikimas. Nereikia, kad tėvo darbai lakstytų kažkur. Jo, čia toksai yra irgi didelis, vadinasi, Dantės miškas. Irgi sūnus, matot, čia kaip Sezanas sako, mano sūnus genijus. Sako, jis pinigų turi. Tai man irgi taip kartais būna, kad vaikai geriau laikosi finansiškai negu man. Tai šita irgi iš vieno architekto jisai parsinešė. Tai fone čia matosi kažkokios lygtai užgimstančios, lygtai saulės, lygtai po dvi. Čia lyg kažkokie kamienai, lyg miškas.
Čia irgi būtent Žydovainių kaime tą žiemą tapiau kokius. Čia irgi labai didelis toksai darbas. Čia norėjau likti tą evangelinį apsėstąjį prie kapinių. Ten fone už ežero liktai kažkokių šventųjų toks legionas, to apsėstojo buvo vardas legionas. Bet ten man dar norėjosi tą grupę Kristaus mokinių liktai. Čia yra ta tamsi ir šviesi saulė. Nu visą laiką taip norisi kažkokio liktai ieškoti sprendimo. Ir niekad tu jo iki galo jo ir nerandi. Eini per kažkokias miškus, apleistą šventiklas, per pelkynus. Bet va, būtent tas procesas, tas ieškojimas, man atrodė, kad jisai tuo metu, jisai nu, kūrybiškai vertingiausias. Jo, čia dar toksai irgi iš to paties. Nu, šito neturiu didelės nuotraukos, bet šitas paveikslas yra išvežtas į Ameriką ir kabo Cimerli muziejui. Čia toksai kolekcininkas Neniškis, po to mes susitikom parodoj, ta Neniškis sako, žinok, aš tave prakeikiau, aš su to 2 metrų paveikslu nuskridau į New Yorką ir į jokį taksi netelpa man. Tai reikėjo samdy didelį, ten atvažiavo, ten su pakeliamai, ten kyšo, nu vargšas, išmetė pinigų, mažai tenais uždė, nu nežinau, jis nesiskundė, bet šitas... O man šeimoj vaikai auga, nu mes taip gana sunkiai ten vertėmės ir daktarė Jusioninė, tokia mūsų sena pažįstama, sako, mano sūnus parduoda mašiną, gal jūs norit pirkti? Pinigų nėra. Ir tą patį vakarą taip gavosi, 2 nupirko paveikslus ir kitą rytą nusipirkau tą mašiną, žigulį, geltoną tokį. Tai va, man 2 šitų paveikslų. Nu jo, tai čia va dar iš šito periodo tokio meilės laivas liktai toks atplaukiantis. Čia tokia piešinys anglimi. Jį tokie mūsų draugai menotrininkai į Maskvą išsivežęs. Čia šiek tiek primena tokio liktai cerkvės tokį interjerą. Jo, tais laikais buvo madinga, nu gerai, mes nueidavom pas Antanavičių, Kisarauską, jau jie asambležus daryti, kalė, ten kažką traukė, dažė, nu gerai, nu ir aš kelis padariau, nu gerai, daugiau padariau, kokie 20, bet aš dariau daug ką, nu geriau nepasakosiu, nes apsivemsit, nu, aš prikaliau tikrų kaulų, sparnų ir man po to, po pusės metų suėdė kirminai viską ir galiausiai aš pamačiau, kad tenais nelaimė artėja, aš vieną naktį gal kokią 20 jų į nerį sumečiau ir jie nuplaukė visi dingo. Tai va keli liko, va šitas su mano močiutės rankinuku toksai. Ir šitas, tarp kitko, Antanas Gudaitis atėjo vieną kartą į dirbtuvę ir ten žiūrėjo ir aš va šitą parodžiau asambliažą. Nu, jisai ten labai gerai įvertino, sakė, tu išdūrėjai visus Kisarauskas ir Antanavičius. Nu, bet šitie dalykai man irgi tokie, aš nemėgstu, kaip sakiau, šiaip savo kažkokių dalykų. Apačioje yra va tokia lygtai renesansinio audinio detalė tokia. O šitą detalę man atnešė Rolandas Rastauskas kažkokį šeštadienį dovanų ir sako, čia yra Stepo Juknos želetės nuoplaiša. Jisai tenais, tais laikais jau jis buvo žinomas
pastatęs tą savo lenktynių aitvarą, nesimenu, liktai tą 17 metų jau jis buvo labai pripažintas genijus. Ir čia vadinau mokytojo jaunystė. Truputėlį galvojau apie Justiną Mikutį, nes čia viršui matosi tie vaikiško traukinuko bėgiai ir jie išsprogdinti tokį matosi. Ir tas žirgelis toks šokantis per viršų. Čia dar toks kareivėlis nelabai čia matyti. Nu, nesvarbu. Čia semiotinis žirgas. Čia didelis labai toksai karuselė čia vadinasi. Čia apleistas žvėris, ne vieniša žvėris miške. Senas rašytojas, bet va, čia šiek tiek parodysiu tokių figūrinių. Ten buvo peizažiniai tokie, o čia būtent aplinka, kurioj gyvenau tais laikais trobose ir paišiau. Tai va ir normaliai langas, obuliai, stalas. Šiaip įsivaizdavau kažkokį žmogų, gal save, gal rašantį, sėdinti ant lovos. Šiek tiek fone tenais matosi už nugaros tokią spintą, lyg tai vienoj pusėj, lyg tai tokio filosofo biustas, kitoj pusėj Madonos tokia figūrėlė. Nu, čia piešiniai, čia yra peizažas. Jo, čia didelis irgi 20 karalius ir karalienė vadinasi. Čia tokios dvi kėdės. Čia iš obelijos dvaro tie tokie šiaudiniai indai. Jo, čia buvo kita vieta, kitas metas, kiti, bet tai buvo kokie 82 metai. Tada mane į savo sodybą pasiėmė tos Robertas Matulionis. Jis po to rašytojų sąjungoj turėjo barą. Kelis kartus padraugavom, sakė, atvažiuok į kaimą, atvažiavau, po to sakė, aš turiu išvažiuoti, sakau, man čia patinka, aš noriu paišyti. Tai, ir mes tenais labai susidraugavom su Antazavės klebonu Antanu Mikulėnu. Tai irgi su juo draugavau iki jo mirties. Tai šitoj troboj buvo kelios šernų kaukolės ir tokie į maišus sukišti kažkokie augalai, gal ten aguonos, gal taip. Nu, ir man kažkokia liktai scenografiškai gerai atrodė tokie. Tai va porą tokių siužetų padariau. Tai tuos paveikslus jam ir palikau. Dabar aš norėčiau jį surasti, bet aš jo nerandu niekaip kontakto. Ar jis dar gyvas ar negyvas, kur jisai pradingęs. Čia matot, dar, čia buvo tokia istorija, kaip mane pašalino 79-ais, mano tėvas labai pergyveno, jam norėjusi, kad aš raščiau savo nišą, savo kultūriniai sistemai ir jis sugalvojo, sako, tu nutapyk kultūros žmonių. Ir sako, nu, gal priims kas nors į parodą, gal, sako, bibliotekoj, ką nors eksponuosim, dar kažkaip. Nu, tai man nusibosta jo klausytai kartais jau per didelę panevalę. Nu, padariau aš tam tokius 5 tuos portretus Krėvę padariau, Kazlauską, Joną. Nu, bet vėlgi, aš, tai, tas Jonas Kazlauskas saugumą nužudytas, po ledų pakištas. Nu, norėjusi tokių. O ši čia yra Marcės Katiliūtės, jinai irgi nusižudžius, ši čia yra. Gana panašus portretas. Tarp kitko jį turėjo irgi įsigijęs Kęstas Antanėlis. Tai čia va iš tų mano tėvo išprašytų. Ir tarp kitko Kauno galerijoje Čiurlionio turi mano tapytą antinio portretą, senojo. Ir nusipirko tada atgimimo laikais, praėjo 30 metų, nei karto nebuvo eksponuotas. Nei karto. Kodėl? Ir jis, man atrodo, jis geras. Nu, bet Vilniaus dailės muziejus turi tokį vėliavnešį, irgi atgimimo laikais nusipirko. Nei karto.
kažkada rodė per televiziją sandėlius nacionalinio muziejaus ir ištraukė kažkokią senelę ir pamačiau savo darbą. Tai paskambinau Jablonskinį, sakau, gal jūs va, dabar atnaujinsite ekspoziciją, gal jūs parodysit. Nu, ne, ne, ne. Tai mes šiek tiek kalbėjom susitikimo pradžioj. Praeina kažkoks etapas, bet lyg tai jau visa sistema pasikeitė iš esmės. Politika, partijos, ideologija. Bet kai kas taip lieka. Čia tokia beveik nežinoma, bet jinai prieš karą buvo nužudyta kažkokių komunistuojančių jaunikaičių. Jinai tokia katalikė buvo ateitininkė Barbora Puščiutė. Bet dabar į palaimintosius kitas mergaitės, tenais kelia Dirsytė. Aš laukiu, kada ta Puščiutė, bet kažkaip tyla. Nu, čia tokia mergina iš tokių. Ji yra Naglio Nasvyčio žmona, šito skulptoriaus. Bet tais laikais jinai buvo studentė. Neatsimenu, ką jinai studijavo. Jo, čia trys, didelis metras, 30 at metro 30, bet jis yra beveik žuvęs. Jį turiu, bet jis susukta drobė ir bandžiau vieną kartą atsukti, nutrupėjo žiauriai. Čia jis taip ir turi būti. Aš neturiu jos spalvoto, bet toks didelis. Nu, dariau gal kokie 10-12 tokių veidų, labai išdidintų tokių, nu, kaip būna plakatai, bet tas va, sovietologas, kaip buvo atvažiavęs, va, jis šituos dalykus pamatė ir jam pasirodė, kad tai labai originalus. Tai yra kažkas tokio ir sovietiško, bet ir tokio kažkokio liūdno, bet ir kažkokio ir pasišaipimas iš tos sistemos visos. Jisai tam interpretuoja kažkaip labai įdomiai. Jo, čia irgi buvo paskęsta Antanėlį, po to jisai kitam pardavė kolekcininkui. Ai, nu kartais tie pavadinimai būna tokie labai neutralūs, o šitas durnas toks pavadinimas berniukas iš Šilbaravykių pievos. Nu, ką dabar darysi? Jo, čia toks albinosas. O, čia tokia truputėlį Rauschenbergo tais laikais pasižiūrėjau žurnaluose, man patiko ir čia tapyba tokia su amūro, tokia skulptūra. Čia lyg parko peizažas. Mergaitės įsišiepusios, aš nepamenu, ar aš jį sunaikinau, ar jis lykęs kur nors, bet aš jo neturiu, bet aš radau nuotrauką. O kitoj pusėje kita nuotrauka, čia yra toks geltonas fikusas, jisai paskęst Antanėlį namuose ir iki šiol ją pasimirė ir namuose jisai yra lykęs, jis didelis. Vienas buvo periodas tokių sužeistų kareivių. Kažkodėl man atrodė, kad karys, nu, jisai vis tiek pasiryžęs kažką daryt, kažką kitiems ar už kitus, kažką gint, nu, jeigu ten siunčia, gal užgrobt. Ir staiga jis pats arba suserga, arba pats sužeistas. Ir staiga iš jo to kariškumo kažkoks jisai gaunasi toks, nu, pažeistas, bet jam turėtų būti dvigubai sunkiau, nes jis visa jo profesija yra būti sveikam ir kažką daryti, nu, įtaką daryti aplinkai. Ir staiga kažkoks, kai kažkoks lyg tai seselė, lyg juoda odė. Čia gal truputį aš nei temą pasakoju, bet čia jau yra iš tų ligonių. Čia beveik kaip tokios sesutės ligonės. Va čia va yra Alantos dvare šitas didelis paveikslas. Yra du kareiviai tokie,
liktai lik sužeistieji. Va čia va yra ant raudono fono didelis sužeisto kareivio veidas. Ir čia svarbiausiai tokio daikto, nu, tai nei čia namuose kolekcininkas nusipirks, nes nu, nesusipratimas, niekam tokių dalykų nereikia, nei čia muziejui, nu niekam. Vadai, šitą pagalvoju, kaip pabaigai, Dieve, kur aš įdės, ar ne, o jeigu reikia, nei ir tapai, nu, tau taip noris, tau taip reikia. Net absoliučiai niekad nebuvo tokios minties, kam čia viso to reikia, tiesiog darai ir viskas. Jo, čia irgi tokio liktai su slaugiam tokiam ligoniu. Va čia tas pilnas yra tik tai ištrupėjęs centre. Aš jį ten parestoravau, bet jis kažkur irgi nupirktas. Jo, čia kur norėjau sakyti, vienas iš periodų buvo toksai, eidavau į centrinį paštą ir vienintelis ten buvo skyrius, kuriame pardavinėjo sovietinio laiko pasaulio spaudą. Alžyro komunistų, Šiaurės Korėjos, prancūzų, vokiečių, Humanitė, ar tenais kažkokia Figaro buvo. Ir, o čia ėmiau kubos ant cukrašvendrių popieriaus darytas nuotraukas, laikrašiai, labai kažkokio, nu nežinau, man kažkokio sakralumo turėjo. Čia trys japonai, žmonės iš salų. Tai čia būtent vėlgi turi kažkokią visiškai nevykusią, juoda baltą kažkokią lik nuotraukėlę, bet pasiimė tą kompoziciją. Nu čia irgi šitų darbų neturiu. Oi. Čia buvęs Šri Lankos prezidentas tais laikais Žajo Vod Donė, o čia Korėjos prezidentas tuometinis. Ir va jie vienas su kitu sėdi, vienas prieš kitą, bet nutapyta taip beveik ikonų tradicija tokia, lyg tai du šventieji būtų. O čia irgi kažkoks gulintis iškėlęs. Jo. Čia yra labai didelis darbas tapytas ant dvigulės lovos rėmo ir vadinasi kunigaikščio pagarbinimas. Nu gerai, jeigu taip meno istoriją žiūrint, tai Benšano šiek tiek yra įtakos. Benšanas ar tik ne iš Lietuvos kilęs žydas? Jo, čia Nikaragos viena tokia revoliucionierė, toksai 80 aukščio. Čia irgi buvo Kesto Antanėlio kolekcijoje šitas kupranugarius su šitais raiteliais. Klausiau, kur tu padėjai šitą daiktą, jis nežinojo, kam jisai pardavė. Irano našlės, čia mafijos teismas, čia šitą daiktą nežinau, kažkoks guli. Čia neblogas generolo portretas, čia tokiai, šitas purkštas, būtent pulverizatorium, bet jisai metras ant metro, čia tokia nužudyta italų mokytoja. Čia yra Anvaras El Sadatas ir jį nutapiau, eksponavau ir būtent tada davė man premiją ir 100 rublių ir tada buvo šitas atsiskyrimas nuo instituto. Sau kaip patiko šitas darbas. Tarp kitko, irgi jį visiškai neprisiliečiau teptuku, jisai voleliu teptas. Nu, žaidimas voleliu. Gerai, čia didelis kinų politbiuras, čia didelis procesas, čia jakobinai. Čia tokie lyg tai nukirstos galvos, bet tokios dar lyg tai toks pozityviai nukirstos, dar nežeriko tokio su kraujais. Čia yra Dunojaus pilis. Jo, va čia yra gal 15 Mikučio laiko piešinių, kaip mes su Jonidoj
Arba pas mus namuose Jeruzalėje, kai jis kokią metus ir porą mėnesių gyveno, tai daug mes kalbėjom, įrašinėjom ir daug paaišiau. Aš noriu paklausti, jūs pristatant kūrinius buvo daug matyti ir simbolių, ir nu, ta pat religinių kažkokių momentų. Religija pas jūs atėjo iki nukučio su nukučiu, po to kaip po... Nu, iki. Tiesiog man net sunku kažką pasakyti, kažkokią didelį, kažkokį nu, ribą kažkokią nubrėžti. Bet Mikutis labai, labai šitą daiktą, nu, kažkaip, nu, ne tai, kad ideologizavo, bet pritarė, bet taip netiesiogiai. Jis visais atžvilgiais jisai, nu, palaimino lyg tai, bet taip tas palaiminimas toks, nu, irgi, jis pats, žinot, jisai buvo toks, galėjo būti visoks. Vieni sakė, kad jis apsėstas, kiti sakė, kad jis šventasis. Nu, bet tai yra normalu, tai yra gyvas žmogus. Ir tas, kai mes su Justinu eidavom į mišes, tai nebuvo kažkokia naujiena. Labiau mes jį vesdavom, jis galėdavo labiau išvengti, o mes, kadangi jau stojom į vagą, tai norėjom kažkaip žmoniškai elgtis, tai jis paskui mus, mes einam, o jis iš paskos irgi eina. Bet kadangi jis pats net ne, nu, jis negalėjo bažnyčiai normaliai sėdėti, jis gale būdavo, jis lakstydavo visą laiką. Nu gerai, per pakilėjimą jau jisai atsiklaupdavo ir nurimdavo tenais pusę minutės. Bet šiaip jisai visą laiką jis turėdavo kažkokiu... Jo, nu čia iš to periodo, kai jis pas mane lankydavosi, čia... Toks šiek tiek su, kaip Hamletas, lyg tai ant grindų vata kaukolės matosi, lyg toks kaip Don Kichotas, toksai. Čia tą kresliuką tokį turėjo. Jo, čia šitas man toks gana svarbus daiktas. Čia tapiau tą žirgą, po to Mikutį tokį jaunesnį, o čia save dar jaunesnį. Bet tas jaunesnis toks lyg tai norintis būt kažkokiu Napoleonu ar dar kažkaip. Aišku, čia didžiausias absurdas, kas žemės ūkį išmano, tai žirgo niekaip nesupančiasi užpakalinių kojų. Priekinės dar gali, šitaip jisai grius ir jisai nustips iš karto. Nu, bet čia norėjusi tą tokį sovietinį absurdą parodyti. Čia jisai atsigulęs lovai kažkur. Čia jis Mikutis parke vaikštinėja. Čia dar ir tapyta tą patį. Čia jisai Jeruzalė ant sudėdamos lovelės, bet kai jis miegodavo, tai jisai užsitraukdavo ant galvos tą patalą visą. Tai čia tiesiog jo visai nebelieka prie krosnės. Nu jo, čia Vaitkūno mačiau tas geras portretas toksai, nu, tai maždaug čia gali būti tie patys maždaug metai, gal 79, gal kažkokie. Su šituo paveikslu, nu, Justinas jam patiko lygtai, bet kai išgirdo pavadinimą, aš jį pavadinau Weltschmerz, pasaulio sielvartas. Bet Justinas žinojo tą visą kultūrinį kontekstą Weltschmerzo, nes tai yra baironizmas, tai yra toks pasijuokimas iš to dramatizavimo dėl viso pasaulio. Nu, lyg šiais laikais nu, nereikėtų visų naštas nešioti ir ten kažkaip pergyventi dėl dabar nemiegoti ten dėl Amerikos prezidentų ir panašiai. Tai jisai sako, aš esu ne Weltschmerz, bet esu Weltbeleidigung.
pasaulio nuoskaudą. Jisai labiau ėmė tą rimtesnį ir skausmingesnį variantą. Čia dar tuo metu tokius po vėtros išverstas šaknis paaišiau tuo pačiu nekučiu metu. Nu, čia auksės portretas. Čia auksės su pjūklu. Čia mano senolis, čia apie jį knygą padariau. Čia mamos tėtis Vasiliauskas. Čia Juozas Keliuotis. Čia yra vyskupo Borisevičiaus sesuo Borisevičiūtė. Ten jos, ji tokia akla buvo, tai labai gerai ją paišyti. Ji net ne man, kai aš prie jau vakare atsisveikinti, tai jinai išsigando, kad aš dar esu. Ji galvojo, kad aš jau prieš 7 valandas išėjau, bet aš tyliai paišiau. Dėl kokius 7 portretus, va čia va jos visi portretai. Ji ten Žemaitijoje Kantaučių prieglaudai buvo tokia globojama kunigo Petro Linkevičiaus, čia Rožančių kalba jinai. Šitą portretą jos tai Kretingos muziejus turi nusipirkęs. Čia dabar pabaigoj tokių tų religinio pobūdžio, kurie maždaug 83-ais gal labiau pradėjau daryti tokių. Matot, šitas daiktas irgi ne iš piršto išlaužtas. Čia jeigu matot, pavyzdžiui, fonas, nu gerai, aš jį buvau pradžioj užtapęs, o po to viską nuskutau. Matos, nuskustas, nu ten kažkoks skutimo net žymės tokios liko. Nu kartais menininkas nu, turi teisę nežinot, turi teisę neapsispręst, bet gal tai šitie dalykai irgi tam tikrą turi tokį, nu, įeina į kūrybinį procesą. Kaip Michelangelo, gal žino, ta paskutinė jo Pietro Rondanini yra. Jis pradžioje ją iškalė pabaigtą, o po to jisai grįžo į nepabaigtą. Nukirto Kristaus galvą ir iš Marijos krūtinės naują Kristų iškalė ir naują Marijos galvą. Ir liko iš tos pirmosios kompozicijos dar viena ranka. Tokia, nu, tam, jeigu būsit Milane, nueikite Sforcos pilį. Yra fantastiško grožio šitą nuostabi. Šitas yra piešinys. Mes kalbam apie tuos pardavimus meno. Tai šitą piešinį jis visiškai nedidelis. Nupirko Švedijos kultūros instituto direktorius ir už tuos dolerius man užteko užmokėti visą dirbtuvę statybą. Preiškimas. Angelas su Marija. Čia apsilankimas Marijos pas Elzbietą. Čia yra tas vėliavnešys, kurį turi dailės muziejus, bet aš jo nemačiau 35 metus. Čia toks pagal Perudžino Sebastijoną. Čia yra su Justinu Mikučiu tapyta tokia gotikinė, gal tam pseudo gotikinė Marijos Madonos figūra pas girininką. Jo, čia yra 86 metais tapytas palaimintas Jurgis Matulaitis